Sekmadienį paaiškėjo naujasis senojo žemyno karalius. Eurolygos čempionų titulą po 3 metų pertraukos iškovojo Maskvos CSKA klubas. Šią komandą pernai kovoje dėl trečiosios vietos veikė žalgiriečiai, šiemet 2 sezoną iš eilės prasibrovė tarp 8 stipriausių Europos ekipų. Su Kauno komandos sporto direktoriumi Robertu Javtoku pasikalbėjome apie jų beveik prieš mėnesį jiems pasibaigusį neįtikėtiną Eurolygos sezoną. Aš manau, kad šis sezonas buvo toks sunkus visom prasmėm. Pradžia sezono, tokia atrodė, kaip ir davėm tą kovą visą, bet tos varžybos tokios vienu tašku, ten po pratesimo pralaimėtos, taškų tokie atidavimai, kas galėjo atrodė atimė tą tikimybę, paskiau tos traumos visos, bet gale sezono, aišku, komanda buvo į tokią formą įėjus, kai jau aš tikrai tikėjau, kad galime toliau nueiti, deja, vis tiek, taip sakytos, didelės komandos turi kažką, tai nebereikalo, ten yra dideli biudžetai ir taip toliau. Tai manau, kad sezonas tikrai pavyko žiūrovom parodyti, kad komanda buvo stipriai suburta, kad ir buvo tų banguotų tokių, sakykim, vietų, bet iš esmės kovą davėm, žiūrovom, manau, patiko mum kaip komanda irgi, tai buvo, kaip sakau, gerų akimirkų, blogesnių, bet svarbiausia buvo kovoti, tą mes padarėme. Likus 6 turams iki reguliariojo sezono pabaigos, žaliai baltų šansai patekti į ketvirtfinalį buvo labiau teoriniai, tačiau žalgiriečiai nenustojo tikėti. Po visko, kai sakysiu, kad aš tikėjau, tai gal taip atrodys kartais naivu, bet aš tikrai tikėjau. Ir tai ir su Pauliu šnekėdavom, sakau, mes galime, mes pliusėjom tikrai gerą formą ir tiesiog reikėjo žingsnį po žingsnio kovoti ir tas pavyko. Aišku, tas paskutinės varžybos dar atrodė, kad net ir laimėjus gali nepatekti. Aš sakau, kol nesibaigė paskutinis šansas, to reikia tikėti. Tik su tokiu dalyku gali kažkur pažengti į priekį. Jau kai atrodė, kad varžybos prieš vos ne paskutinės vietas žaidžiam ir vis tiek soldautai visi eina. Žiūrovai patys tai įrodė, kad jie tiki mumis ir mum tas kaip organizacijai davė dar didesnį stimulą. Šiemet Žalgirio arena patys Eurolygos krepšininkai išrinko sunkiausią vietą žaisti. Taip pat Kaune į rungtynę susirinkdavo daugiausiai žiūrovų visoje Europoje, o tokie pasiekimai smarkiai glosto širdį Žalgirio vadovams. Mes, kaip sakyt, su Pauliu sėdėm ir kaifuojam. Tai tiesiog nėra ko geriau, kai visa organizacija, visi dirba iš kaip išprotėję, kaip sakau, visi to vieno, tas toks varžybų laukimas, visų jau atėjus nuo ryto ofise jauti, kad visi kažkam tai stipriai ruošiasi. Tas ir yra didžiausias įvertinimas, manau, kai salės pilnos, mes iš savęs bandom atiduoti, ką galim, kad ir patiktų, sakau, ne vien varžybų ateitų pažiūrėti ir gerą atmosferą sukurti ir viskas aplinkui vyktų tobulai, tai tą žmonės įvertino, aš manau, ir taip atsidėkodami jie tiesiog, jeigu, nežinau, tenai patkrintamasis didesnis susidomėjimas nei Final Four biletai, tenais užlūžo visi serveriai, tai džiugina be galo. Su didžiausiu Žalgirio pergalių kalviu treneriu Šarūnu Jasikevičiumi Robertui teko būti ir komandos draugų, ir auklėtinių. O dabar juos vėl galima vadinti didžiulės Žalgirio organizacijos komandos draugais. Jam dar prieš trenerių tampant, kai tiek knygą rašė, kažkas klausė, ar jis bus. Net nebėjau, kad jis bus geru treneriu, tai tik laiko tarpas buvo, kad jis bus geriausias. Stebina savo norų. Kiekvieną dieną, nesvarbu kokios varžybos, ar tai svarbios ar ne, užsivedimų, pasinėra nerimtų varžybų, išsireikalauti viską iš visų, kaip sakyt, išsireikalauti 150%, tai jeigu 100 atiduos, tai bus gerai. Na, jis tiesiog maksimalistas šitos pusės. Jau 2 metus aplink Žalgirio vairininką sukiojasi ne tik Eurolygos, bet ir NBA klubai. Tačiau Roberto teigimu, Šaras turėtų ir toliau vesti į pergalės savo gimtojo miesto komandą. Gal netgi buvo taip praeitais metais toks didesnis galvos skausmas. Nuo jo apsisprendimo labai daug kas priklauso, visos kitos piramidės dalys dėliojasi. Tai aš manau, kad atsiradus jam galimybėm išėti NBA, iš mūsų pusės tai būtų didžiulis džiaugsmas, kad treneris lietuvis iš mūsų komandos išeina į NBA, tai čia tiesiog ko daugiau norėt. Ar mum atsirastų papildomai kažkokių tai
reikalų, tai žinoma, kad atsirastų, bet mes žinom, kad neturėsim jį visą gyvenimą ir kad nebus visada čia tik Šaro era. Tai kaip ir ruošiamės tam reikalui, bet, kaip sakau, pagal šią dieną kaip ir atrodo, kad viskas gerai, Šaras dar lieka. Tuo pačiu buvę Žalgirio centras pripažįsta, kad išlaikyti dabartinį komandos bokštą Brendoną Deivisą beveik neįmanoma. Realistiškai, aišku, tai mažai tikimybių. Čia nebent kažkas ateis padarys mūsų biudžetą trigubą. Bet manau, kad visi supranta, kad Brendonas šiai dienai yra vertas ganėtinai daugiau ir jis išeis. Tai mes tiesiog su tuo susitaikom, bet kaip ir sakau, jeigu pas mūsų komandą užauga žaidėjas 3-4-5 sykius vertingesnis, tai vadinasi, kad mes kažką gerai irgi darom. Daug kalbų sklando ir apie potencialius Žalgirio naujokus, kaip vienas iš jų dažnai minimas Žalgirio auklėtinis Lukas Lekavičius. Jisai kol kas žaidžia Panathinaikos irgi netan gerbė, tai mes negalim per daug ką komentuoti. Vėlgi, kaip sakysim, tai yra mūsų sistemos žaidėjas ir jį matyti savo komandai būtų be galo tiek mums džiugu, tiek, manau, visi fanai norėtų jį matyti čia. Jeigu jisai nuspręs iš ten išeiti ir mes galėsim konkuruoti su jo atlyginimu, manau, kad mes būtumėm laimingi čia turėdami. Panašiai Žalgirio sporto direktorius pakomentavo ir gandus apie kito buvusio žalgiriečio Mindaugo Kuzminsko šansus sugrįžti į Kauną. Su agentais mes visada bendraujam ir, kaip sakau, ar Kuzminską mes nenorėtume matyti Žalgirį, žinoma, kad norėtume matyti. Tai čia faktas ir su jo universalumu, tie trečioj, ketvirtoj pozicijai, netgi ir penktoj pas tokį Šarą jis galėtų, manau, žaisti. Tai vėlgi atvertų mums didelės galimybės su jo polimo arsenalu, bet vėlgi tos rinkos kainos diktuoja savo sąlygas ir mes kartais tiesiog negalim tokio žaidėjo pasiimti ir turėti. Tai, bet ar mes nebandom? Žinoma, kad bandom. Tai ne pirmas įgis, kai mes bandėm prisivilioti jį ar kitą kažkurį galingą žaidėją. Ne visada nugalim.